Labas vakaras. Šiandien gruodžio 25 diena, 20:45 minutės. Apžvelgsim, kas yra aktualu šiai dienai fronto linijai, taip pat aktualiausius turbūt praeitos savaitės įvykius. Kalėdos, kaip sako, stebuklų metas, vėl du lėktuvai numušti. Nuostabu. Ir vienas iš jų yra tikrai brangus. Su 30, tai yra naujausias turbūt bombonešis Rusijos pusėje, jį numušė virš Juodosios jūros. Tai yra labai, labai gerai. O šiaip gruodžio mėnesis buvo tikrai daunų metas. Sunaikinta 3, 6, apie 8 naikintuvai per gruodžio mėnesį. Tai yra super. Rezultatas yra neblogas. Tai va, tiek gerų naujienų iš fronto linijos, aišku, yra šiek tiek ir atkovota pozicijų. Ukrainiečiai sugebėjo vieną padaryti kontrataką, tiksliau dvi, vieną ir abi dvi Donecko kryptyje. Apie tai apžvelgsime darant apžvalgą, o dabar norėčiau pirmiausiai padėkoti jums, ištikimiems žiūrovams, kurie stebite kanalą. Aišku, pirmiausiai pasveikint su atėjusiam kalėdom, kad sekantis metai taip pat būtų tokie patys jums geri, kokie buvo lyg šiol. Taip pat, jeigu patinka mano video, spausti like, rašyti komentarus, ten įvairių komentarų yra. Reiks prisėsti vieną dieną į juos atsakyti, ten yra tikrai neblogų tokių užvežančių, kokią nuomonę apie Ukrainą. Galiu pasakyti, Ukraina laimės karą. Vienaip ar kitaip jinai laimės. Ką mes skaitom laimėjimu, tai vat, apie tai galima bus ir pakalbėti. Taip pat siūlau prisidėti prie paramos, kurią organizuoju. Aišku, aš nedaug ką organizuoju, ten prašymų yra daug. Iš tikrųjų, jeigu taip, šiai dienai yra prašymas, atėjo Starlinkam, atėjo EcoFlow. Jeigu norit, nupirkit, perduosiu, tikrai nenoriu rinkti šitiem dalykam pinigų. Yra prašymas iš snaiperių grupės prie Bachmuto. Jiems reikalingi elektriniai 6-račiai. Ten kainuoja apie 520, apie 12 tūkstančių, turbūt 13 tūkstančių eurų vienas tas prašo, bent jau keturių vienetų. Nežinau, reikės po švenčių susitikinėti su fondų, didžiųjų fondų, nežinau kaip pasakyti, organizatoriais arba atstovais ir kalbėtis apie paramą. Tikrai reikalinga parama, aišku, negaliu sakyti, kad jie privalo man paremti mano projektus, kadangi jie remia savo projektus ir jie už tai atsako, tai tokia mintis yra, kad galbūt pasikooperuot, kažkaip rasti bendrą sprendimą. Tai va. O šiaip mano tikslas yra padėti surinkti automobiliukui, kuriam renku. Tai šiai dienai tikrai suma nėra įspūdinga surinkta, tai yra 2000 iš 6000. Ir kita yra 12 tūkstančių įstatyta, tai sakykime nulis. Nesvarbu, kad paremta, aš bendroji sumoje sakau 2000. Nes pirmiausia, nupirksim automobiliuką, o toliau yra komandos išlaikymai. Tai ten reikia irgi ir Starlinko, ir EcoFlow, ir dar visokių smulkmenų, kad komanda galėtų pradėti dirbti. Jis pradės dirbti nuo vasario pradžios. Šiam momentui dronai yra atiduoti, testuojami, jie žaidžiasi, mokosi skraidyti su jais, tikrai yra ką veikti. Nėra taip paprasta, kaip man atrodė, kad bus viskas paprasta ir jiems pavyks. Bet tokia situacija yra. Ir nuo vasario jie išvažiuoja dirbti į fronto liniją. Tai norėčiau kito laiko gauti automobiliuką jiems, tiksliau parūpinti automobiliuką, EcoFlow ir Starlinko. Tai va, tiek ten norėjau pasakyti, visą tai galite padaryti per Contribee platformą. Ten jūs laimite du dalykus. Ateinantį šeštadienį gruodžio 30 darau pasišaudimą, tai prašom tai, kas yra nupirkę paramą, tai sakykime, ten supažinimą su ginklais už 60 eurų ar už 140, kreiptis į mane, tai galite parašyti, ten telefonas yra apačioje iš tikro, pasiskambinti, susisiekti ir atvykti pašaudimą. Kitas pašaudimas bus greičiausiai sausio mėnesį po naujų metų, o toliau sunku pasakyti. Tai vat, nei vieną nepamiršau, visiems bus suteikta pramoga. Ir taip, kas norite išmok šaudyti, tai jau susipažinti su šaudimu, perkate programą, mes už tuos pinigus perkam automobiliuką, kai sakant, surinkam fondą, nuperkam automobiliuką ir perduodam kariams. Visi super, visi gyvena idealiai. Kalėdos, stebuklų metas. Tai va, aišku, pats biškį peršalės, bet tai čia nieko tokio. Įprastinė
fazė, darbinė fazė, kaip sakant. Taip, dabar pradėsiu kaip tik atsidarinėjau savo kompiuterį, ieškau kaip čia paleisti video įrašą. Ir pradėsim apžvalgą būtent nuo, kaip tik, Sinkyvka, tai yra nuo Sinkyvkos ir savaitės apžvalgos. Tai pirmiausiai galbūt apžvelkim, kas įvyko nuo gruodžio 16 iki gruodžio 22, tai tam laikotarpį Donecko kryptimi tradiciškai pasižymėjo didžiausių karinių susirėmimų intensyvumu. Tai yra didžiausias skaičius, taip sakant, ženkliai padidėjo artilerijos ugnies tankumas Zaporižės kryptimi. Avdijevka tebėra pagrindinis Rusijos taikinys. Charkovo kryptimi tęsiasi Sinkyvka, kuri išlieka nuolatinių rusų taikinių, bandant pasiekti senoje Oskylą bei išeiti į Kupianską. Kai mes suprantam, kad būtent Kupianskas, Sinkyvka, kaip matot, šitoje valinėje vyksta intensyvus mūšiai. Kodėl? Todėl, kad tai yra trumpiausias kelias per Petropavlivką išeiti į Kupianską. Petropavlivką būtinai jie turi išeiti, nes tiesiai kelio nėra. Tiesus kelias yra į Petropavlivką ir yra į Kupianską. Aišku, toliau Kupianskai Vuzlivoj, tai čia yra būtent Kupiansko geležinkelio stotis, kur galima iškrauti krovinius. Tai vat, kai matom, šitoj vietoje mūšiai nesilpnėja, jie išlieka intensyvus ir čia rašistai bando pasiekti pergalę. Kol kas ta pergalė yra tokia nesolidi, sakykime, jie laimėjo va šitą vat, trikampiuką, bet pralošė šitoj va linijoje šiek tiek savo pozicijų. Tai, sakykime, 0-0. Toliau išlieka intensyvios kovos, be abejo, jeigu žiūrint žemėlapį, tai yra pagrindinės kryptis Pešotražnė, Čenai, Orlenka, Jahinė, Kislyvka. Tai čia yra tikslas išeiti vėlgi ant to pačio kelio ir atkirsti logistinį kelią mūsų kovotams, per kurį tiekiama parama, logistika mūsų padaliniams. Mūsų tai yra ukrainiečių padaliniams. Aišku, nieks nesako, kad intensyvumas sumažėjo būtent Novoselivskos kryptyme, bet čia kol kas didelių proveržių taip pat nėra. Aišku, turim šiokių tokių praradimų, būtent Kreminos kryptyje, tai jeigu pasižiūrėsit, tai iš penktanį, šeštanį, jeigu neklystų, buvo šitoje vietoje prarasta teritorija. Va tai va. Apie kilometrą priešą sugebėjo Terny kryptimi pajudėti arba Jampolivkos kryptimi. Tai aišku, čia išlieka šita kryptis jiems aktuali. Čia niekas neslėpia to dalyko ir mūšiai čia tikrai yra labai intensyvus. Jų tikslas yra išeiti į Torską, Jampolivką, Terny, Ivanivką, Nevskė, sakykime, vat šitą kryptimį išeiti ir įsitvirtinti būtent Oskylo, ne, čia yra kita upė, atsiprašau, ne Oskylas. Oskylas yra, o gal plaukit? Jo, čia ne Oskylas. Išeiti į Žerebės upę ir čia įsitvirtinti. Kol kas, negaliu sakyti, kad tai yra lengva užduotis, bet šito jie neatsisako. Aišku, neką mažesnį intensyvumą išlaiko būtent Srebrenskį Lisnyčistį šitoj vietoj. Čia situacija yra kol kas kontroliuojama, bet tikrai yra labai labai įtempta. Jeigu judant tolin, mes perinam jau į šitą Bachmuto kryptį, tai yra Donecko kryptį. Ir čia pagrindiniai mūšiai vyksta Avdijevkos, Bachmuto ir Marinkos kryptimis. Prie Avdijevkos rusai ir puola šiaurinį fronto pakraštį, tiesti pavoja, naudodami lėktuvus ir šarvuotą techniką. Prie kokso chemijos gamyklos vyksta įnirtingi mūšiai. Bachmuto kryptimi Ukrainos pajėgos atremė rusų puolimą prie Klišyvkos, Ivanovskės ir Bagdanovkos.
Marinkos kryptimi vyksta smarkus mūšiai prie Novo Michailovkos. Rusai bando vystyti puolimą iš trijų pusių. Vienu metu visi jų bandymai baigėsi didžiuliais gyvosios jėgos ir šarvuotosios technikos nuostoliais. Tai jo, šitoje vietoje iš tikro, kas kišiausiai puolimas buvo Bagdanovkos kryptimi, Chasiv Yar, kur čia buvo, reikia žiūrėti, taip, Chromovė, va. Taip, mes turim Chromovę, Chasiv Yar. Tai čia rusai šiek tiek, jeigu neklystų, prarado pozicijų, galim pasižiūrėti ant laikroduko. Va tai va, buvo 21 diena, kai matot, Bogdanivka ir Chromovė biški šiek tiek yra atkovota pozicija. 23 buvo atkovota čia. 23 jau atsimtos pozicijos, kaip sakant, rusai atkovojo arba užėmė, okupavo, ukrainiečiai šiek tiek išlygino liniją. Tai va šitoje vietoje išlieka tikrai intensyvi, reiškia, dar parako turi ukrainiečių gynėjai, kad perėjo į strateginę gynybą, kai sakoma gynyba, tai yra viena geriausių puolimo rūšių, nes iš gynybos visuomet perinimi puolimą, kito varianto nėra, arba kapituliacija. Tai sakykime, yra šiam momentui vienas iš geriausių dalykų, ką gali ukrainiečiai daryti su šitiems pajėgumais, kokius turi, tai perėti strateginį gynybą, kaip sakoma, ir vykdyti gynybinius veiksmus, taip naikinami priešą. Kai rodo pagal osintą surinktą informaciją, tai nuostolė yra 1:7. Vienas žuvęs ukrainietis, 7 žuvę rašistai. Tai santykis, sakyčiau, ir nėra blogas, gaila, kad rašistai gali greit atstatyti savo pajėgumus, ukrainiečiai to negali atstatyti. Tai va čia yra didžiausia bėda, sugriauta šaukimo sistema, mobilizacijos sistema, kurią sugriovė, nu, atleiskim, prezidentas Zelenskis, atleisdamas visus karinio komisariato apskričių viršininkus ir pavaduotojus, taip sugriovė sistemą dėl 10% korumpuotų valdininko. Bet yra priimtas sprendimas ir buvo toks, kai buvo priimtas toks sprendimas, dabar bandoma viską iš naujo kurti. Tai šitoje vietoje susidaro didelė, didelė bėda. Neturi kuom pakeisti savo karių, iš tikro taip, kariai yra pavargę, 2 metai fronte, daug kas po 2 metus jau sėdi fronte. Iš mano pažįstamų taip pat yra ne vienas, kuris po 2 metus. Bet jie atėjo ne pagal mobilizaciją, jie atėjo kaip savanoriai, pasirašė kontraktus, tai jų tikrai niekas nedemobilizuos. Čia yra kalba apie tos, kurie buvo pakviesti pagal mobilizacinį planą. Tai situacija būtent šitoje vietoje, kai matom, kaista, karšta, bet priešui neleidžiama greitai stipriai veržtis į priekį. Priešas yra stabdomas. Taip pat būtent, kaip ir minėjau, ties Klišievka, tai va šita aukštuma yra. Čia rašistai bando kažkiek rodyti savo iniciatyvą. Kai matot, per 5 dienas čia praktiškai nieko nevyko. Jeigu vyko, tai labai nedideli pakeitimai. Ir realiai ukrainiečiai laiko puikiai šitas pozicijas, neleidžia prieš tai taip pat judėti Klišievkos kryptimi, tai yra aukštumos kryptimi. Šioks toks praradimas pozicijų buvo ties Ivanovskį, tai čia yra taktinės pozicijos, apie 100 metrų prarasta, bet vis tiek tai yra praradimai. Kol kas situacija bendram fone Bachmuto kryptie niekas nesikeičia į blogąją pusę, situacija išlieka stabili. Aišku, išlieka intensyvios kovos ties Andrijivka, Kudiumovka, Ozerenivka. Čia jau geležinkelis papuola Andrijivkoj, Kudiumovkoj, jau, kaip sakant, šitose kryptyse, tiksliau Andrijivkoj labiau perina į pilką zoną. Dėl šio geležinkelio taip pat vyksta kovas, rašistai buvo peržengę Klišievkos kryptyje, bet buvo vėlgi išstumti. Tai toliau mes judam link Avdyvkos, tai sakykime, pačioj šitoj krypti pakitimų šiauriniam flange šiai dienai nieko nėra, didelio pakitimo nėra, pasirodė informacija, kad ant žemėlapio mes dar nematome, kad stepovoje kryptyje ukrainiečiai sugebėjo kontratakuoti 47 brigados pagalbos, čia ta brigada, kuri pradėjo daryti vystyti kontrpuolimą,
Tai ta, vasarinį, sakykim, kontrpuolimą pradėjo vystyti. Čia Bradley puikiai pasirodė ir šiek tiek buvo rašystai apie gal viską atstumti nuo Stepovojas. Pažiūrėsim, žemėlapis kol kas to nerodo. Aišku, intensyvios kovos išlieka pačioje Avdyvkoje, jau prieita prie gyvenamųjų rajonų, tai pramoninė zona jau yra visiškai nušluota ir užimta, sakykim, rašystų. O šiaip jie priartėjo prie gyvenamųjų rajonų. Čia vyksta intensyvios kovos. Turbūt stipriausios kovos vyksta pietuose, tai vat Vodeniaja, Opetnė, Pervomaisk. Šitose kryptise labai stipriai vyksta kovos ir čia ukrainiečiai tikrai vykdo intensyvę gynybą. Bet proveržio rašistai neturėjo, čia patiriami dideli pas jos nuostoliai, kaip ir visam šitam, sakykime, šitoje kryptyje Avdyvkos. Rašistai patiria labai didelius nuostolius, bet kol kas tai nieko jų nekeičia. Aišku, toliau mūšiai vyksta žemiau ties Nevelskė, nuo Piskik pusės. Čia rašistai bando šiek tiek intensyviau pakovoti. Kai matot, linija raudona nesikeitos yra, nieko nepasikeitos. Tai tik tai vyksta intensyvios kovos. Čia stovi 59 brigada, kuri puikiai pasižymėjo per Chersoną, kai ėjo palei Dnieprą, jeigu neklystu, ėjo link Chersono nuo Nikolajevo. Ir toliau mes ateinam prie Staro Michailovską. Čia turim didžiausias kovas, tai yra iš tikro Marinkoje. Marinka yra šiai dienai patvirtinta, kad jau yra prarasta. Rašistai bando plėsti plasdarmą po bėdos kryptimi, bet čia neturi pasisekimo ir šiam momentu yra puolimas šitoje vietoje įstrigęs. Toliau mes turime, kur rašistai bando ukrainiečius įstumti, tai yra Novo Michailovka. Tai čia iš trijų krypčių, nors iš dviejų, iš vienos krypties rodo, kad vyksta puolimas, bet realiai puolimas vyksta iš trijų krypčių ir ukrainiečiai puikiai čia laiko gynybinės pozicijas ir neleidžia priešui įsitvirtinti. Jeigu mes judam toliau, tai mes turime Zaporižės kryptį. Šioje kryptyje mūšiai vyksta mažosios Malai Takmak arba mažasis Takmačka kryptyje nuo Danilovkos Verbavojas. Ukrainos ginkluotosios jėgos masiškai naudoja kasetinius artilerinius sviedinius. Rusijos bandymai pulti Verbavoje buvo sutriuškinti. Tai vat galim apžvelgti, realiai čia buvo bandymas Vukledaro kryptyje, bet kol kas nieko nepavyko. Intensyvumą bandė parodyti šitoj krypti ties Staromajorsk. Jie bando šitą iškišulį plasdarmą išspausti iš jo kiek įmanoma daugiau judėti link Staromajorsko, tiksliau apieną Staromajorską lydėti link Makarivkos, bet kol kas rašistai pasiekimų čia jokių neturi. Mūšiai yra įstrigę ir realiai čia vyksta poziciniai mūšiai. Artileriniai ir poziciniai mūšiai. Ką mes turime būtent šitoje kryptyje yra Botinos kryptyje, tai čia pagrindinės kovos yra vyksta Novo Prokopivka, kaip matom, ir Rabotinė. Rašistai bando atsikovoti Rabotinę, čia jų yra viena iš pagrindinių užduočių, bet kol kas negaliu pasakyti, kad čia turi didelį pasisekimą. Taip pat bando vystyti intensyvius mūšius iš Verbuojos pusės, tai yra flanginę ugnį sudaryti arba flanginį flangą spaus iš flangų. Bet kol kas čia irgi jiems nesiseka ir mūšiai yra įstrigę. Kol kas čia ukrainiečiai vykdo gynybą. Aišku, sąlygos yra nepavydėtinos, krituliai savo padarė, sunkioji technika negali judėti, aišku, tai apsunkina ir priešo judėjimą. Realiai priešas negaili savo pėstininkų, galima sakyti, komandų Z, V, ir tokiu būdu juos eliminuoja arba likviduoja. Nors Putinas, kaip sakė, man patiko pasireiškimas, pas juos tik sanitariniai sužeidimai yra. Kas reiškia sanitariniai? Tai yra sanitariniai nuostoliai. Tai yra tai, kad praktiškai tik su lengvi sužeidimai. Toliau mes judam link Chersono. Ukrainos pajėgos ir toliau laikosi.
prieš laiko priešakinį plasdarmą prie Krynky Ukrainos ginkluotos pajėgos masiškai naudoja artileriją, FPV dronus. Tiksliau, FPV dronais daro didelę žalą rusų gyvai jėgai ir šaruočiams. Šioje kryptyje ypač pastebimas Ukrainos pajėgų pranašumas naudojant dronus. Šie mūšiai pelnytai gali patekti į karo mokslo vadovėlius, kaip efektyvaus karo su asimetriškai didesniu priešu variantas. Taip, ten iš tikro laikosi dvi brigados, bet galima realybėje, tai yra dvi, trys kuopos, tai yra batalionas, laiko didžiulį plasdarmą ir tai laiko kaip minimum dvi divizijas, tai čia yra nerealu. Dvi divizijas laiko kelios kuopos, sakykime, kurių negali niekas išmušti. Tai yra nuostabu. Tai yra vienas, turbūt, kaip ir sakoma, nuostabiausių dalykų, kokių gali būti karybos istorija. Aišku, FPV dronai tai nėra panacėja, FPV dronai tai yra kaip pagalbinė priemonė, bet jie tikrai padaro daug žalos. Nes realiai šiandien kalbėjausi su vienos krypties žvalgyba, tai rusai ant tankų uždėjo kažkokią naują sistemą, tai čia yra šiauriniai Bachmuto kryptie, hebrytė kalasi ir sakė, jau dronai nedaskrenda iki tankų. Kažkas iš naujo uždėta, kad sugeba blokuoti dronus. Tai va, įsivaizduokim, kaip vyksta karas. Šiandien tu kažką naujo sukūrėjai efektyvaus, radio ryšys vis dėlto yra fizika, kuri sugeba rusai taip pat su šito kovoti dalyku. Tai kaip sakė, kol kas situacija yra, nėra labai gera, bet sprendinius randa, naudojant žvalgybinius duomenis, asinta, kas galima surinkti informaciją prie viešuosius šaltinius, atrado, kas tai yra ir bandys kovot prieš šitą priemonę, kad dronai vis dėlto deskristų iki tanko. Tai va, tokia situacija. Karas yra karas, technologijų vystymasis aukščiausiam lygyje, sakykime, dronai šiai dienai yra valdomi rankomis, bet jau yra projektas, prie kurio tenka prisidėti. Lietuvaičiams radau vieną projektą, bandau tiksliau pritraukti lietuvaičius. Tai yra, sakyčiau, ne FPV dronai, tai jau dronai, kurie turi dirbtinį intelektą, kurie gali patys išskristi, nuskristi, atskirti taikinį ir numesti ant jo būtent tokią saulėgražą. Ten tokio šrapnelio bus, kad wow. Tiksliau, užtaisas bus gamyklinis, prie kurio dabar vat, ir dirba lietuvių inžinieriai. Patarinėja ukrainiečiams, tiksliau projektuoja, o gamyba bus tenai. Bet sakau, esmė tame, kad likau sužavėtas visų projektų ir jeigu tikrai jie išvystys, tai manau, kad proveržys karyboje bus. Tada radio ryšys turės mažai įtakos. Dronai galės jau patys skristi be radio ryšio. Tai čia yra kažkas nuostabaus ir optimalaus. Tai vat, krinkikai matom, čianai niekas nepasikeitė, ukrainiečiai puikiai laikosi, čia dar pritraukė vieną diviziją. Būtent paremti esančias čianai. Vien tik tam, kad tos divizijos, kurios yra čianai, patyrė labai didelius nuostolius. Per praeitą parą bendroj sumoj, man atrodo, apie 59 vienetai technikos prarasta šarvuotos ir 19 tankų, tik ne šitoje krypty, per visą frontą. Tai yra neblogi nuostoliai, tai reiškia, ukrainiečiai dar kol kas gynybui puikiai vysto gynybą, o rašistai perėjo į puolimą. Būtent pagal technikos praradimus. Šiai parai buvo apie 66 oro atakos, o praeitą parą buvo 81. Tai intensyvumas tikrai išlieka didelis. Kaip ir sakiau, šiandien Kalėdos stebuklų metas. Tai ukrainiečiai sugebėjo numušti du lėktuvus liktai virš juodosios jūros, vienas tai tikrai virš juodosios jūros ir yra su 30. Toliau trys lėktuvai buvo numušti, kai girdėjote būtent šitoje kryptyje, tai yra įviliuoti, galima sakyti, spasus, buvo paleisti valdomos ukrainiečių raketos ir jų skrido perimti rašistų su 34 ir aišku gavo smūgį iš patrioto. Ukrainiečiai pietuose pastatė patriotus. O čia yra geras dalykas. Tikrai sveikinas dalykas, ką ukrainiečiai sugebėjo padaryti, pastatyti patriotus ir dabar jie šitą kryptį saugo patriotais, ko nesugebėjo padaryti
kontrpuolimo pradžioje. Jeigu būtų buvę patriotai pastatyti kontrpuolimo pradžioje, tai būtų tankai tikrai netakuojami iš sraigtasparnių K52. Būtų jie paleisti ant žemės. Tai va šiam momentui dar tiesa vienas K52 buvo šioje savaitėje nuleistas ant žemės. Tai yra super, tikrai geras naujienas. Trys lėktuvai būtent pietuose, du, sakykime, virš Juodosios jūros, vien tik tai per šią savaitę minus 5 lėktuvai ir vienas sraigtasparnis. Tai yra idealus rezultatas patrioto, ką jisai padarė šiai dienai. Vien tik tai su 30 kainuoja apie 50 milijonų dolerių. Tai yra tikrai raketa atsipirko iš karto. Aišku, naktis buvo nerami, atakuota dronais, jeigu neklystų, 31 dronas buvo paleistas, 29 buvo sunaikinti, sunaikintos dvi raketos, taip pat du lėktuvai. Tai vat, tikrai Ukrainos oro gynybos pajėgos nusipelnė gerų dovanų, kai aš sakau, kažko reikia jiems, ko prašo, reikia jiems pagelbėti, kad rezultatas būtų dar labiau geresnis. Šiaip, aišku, per kalėdos atėjo, ne kalėdų rytą, bet praeitą savaitę geras naujienas, nežinau, gyriausi, nesigyriau. Čia visi keikia tos lietuviškus radarom akciją, kad radarai nedirba. Tai galiu pasakyti, žmonės, šiai dienai aš esu ramus, man patvirtino, kad radarai dirba, patvirtino žmonės neoficialiai, nes kadangi tikrai daug įslaptintos informacijos yra, su jie yra sudėtinga ją gauti, bet žinai, kas su kuo geria kavą, nukreipiami žmonės į tenai, kaip sakoma, ryšiai sudirbo. Patvirtino, kad jie tikrai dirba. Nėra jokio feiko. Taip, galbūt jie sistemą nesuderima, bet mes suprantam, kad suderinti sistemą vakarietišką su rusiška, tai yra praktiškai be šansų. Kaip ir sakiau, suderinumas yra karys, kuris sėdi prie pulto ir telefono pagalba viską koordinuoja. Tai va šitas nesuderinumas ir buvo. O šiaip mato būtent skrendančius taikinius, oro taikinius, mažuosius, tai yra dronus, ir perspėja apie 40 km iki radaro. Tai va, įsivaizduokit, 40 km spindulių radaras dirba puikiai. Viskas, man to užtenka, baigiam šią temą, kaip sakant, ir uždarom. Dar kartą noriu pasakyti, kad tikrai esu dėkingas visiems remiems, kurie remiat per Contribee platformą. Nepamirškite mėnesinės, galit per mėnesinę platformą remti Contribee arba per akciją, kur dabar renku. Jūsų pasirinkimas, nuoroda yra apačioj. Tenai rasit ir telefoną, jeigu paremėt kaip akciją, pašaudimui, tiksliau susipažinimui su ginklais, prašom pasiskambinti, užsiregistruoti, suteiksim paslaugą, pabendrausim gyvai. Ir viskas. Toliau mes turim gruodžio 18. Ukrainos pajėgos, kai remia Chersono srities krantė, sunaikino tos vieną, tai yra Buratina arba Solce Peopek. Kažkodėl man patinka rusų karinės technikos pavadinimai. Buratinas, Gvazdikas, kas ten dar, Tulpanas. Jie ką, fantazijas neturi. Čia yra nuo sovietų, jis ir neįsivaizduoja, Solce Peok. Nu, galbūt Solce Peok tai saulės kepėjas, nu, būtų panašu, nes jis tai ir atlieka didelis energijos įsiskirimas, tai yra jisai išdegina deguonį, galima sakyti, ten padaro vakumą tokį, ten daug temperatūros ten gaunasi. Šlikštus daiktas, neteko matyt gyvai, teko tik tai per video žiūrėti, kaip tai atrodo, tai yra, nenorėčiau papulti tokį ugnį. Sunaikimo faktą pripažino net Rusijos kariniai Telegram kanalai, vienas iš jų du majorai, vieną dieną anksčiau na šį transporto priemonę buvo sunaikinta Donecko kryptimi, reiškia, du tokie variantai yra sunaikinti. Gruodžio 22 dieną, netoli Krinki, kaip ir minėjau, buvo sunaikinti su 34, tai visa tai pirmiausiai patvirtino Telegram kanalai. Ir, kaip sakoma, 34 nuostoliai padidėjo gan stipriai, nes ir buvo sunaikinti šią mėnesį aerouoste, paskui patys rusai numušė, tai visai neblogi dar kartą kartuojas rezultatai. Taip, nepaisant didžiulio išteklių potencialų ir vis dar veikiančio karinio pramoninio komplekso, Rusijai darsi vis sunkiau kariauti, o tai sukuria esminį prieštaravimą tarp Putino siekio bet kokią kainą tęsti karą ir dėjančių Rusijos kariuomenės nuostolį, ypač Avdijivkos mėsos šturmai, yra tiksli psichologinio atako analogija. Rusai stengiasi sukurti aktyvių
puolamųjų veiksmų regimybę ir pademonstruoti savo galę, tačiau iš tikrųjų sukuria priešingą efektą. Todėl Rusija intensyvina savo propagandos pastangas, kurios sutelktos į Rusijos kariuomenės galios išpūtimą, kuris yra mitinis, kaip ir tariamas Rusijos karinės pramoninio komplekso gebėjimas dauginti ginklų gamybą. Toks gąsdinimas yra banalus šantažas, kuriuo siekiama sumažinti vakarų pagalbą Ukrainai, sukurti prielaidas deryboms. Kremliaus sąlygomis, ponai Vatnikai, čia jums žinutė. Derybos įmanomos, kai sakot, Ukrainos kariai baigsis, jie tikrai nesibaigs, jų yra. Taip, teks grįžti ukrainiečiams iš užsienio, lengvai pasislėpusiems, radusiems šiltą vietelę. Nieko nepadarysi. Juos neišsiūs, nedeportuos, ras sprendinių, kaip tai padaryti, kaip jie atliks tarnybą. Žiūrėkit, kaip Izraelis puikiai darė. Įvyko karas, mobilizuoti buvo visam pasaulyje žydai. Ir ką, grįžo, lėktuvais parvežė juos, priėmė, pagarbiai ir visa kita. Ir ukrainiečiai tą patį padarys. Jūs ten galite dėti man kanalą, į kanalą nuorodas, kaip ten ima daužo per jėgą, ten tuos šauktinius mobilizuoti bando. Visko yra. Niekas neneigia, kad tokių dalykų nėra, bet mes nematom visos esmės. Mes matom tik tai siužeto dalį, bet nematom viso filmo. Reikia nuo pradžių žiūrėti, kas įvyko ir kodėl tas konfliktas įvyko. Tai šioje vietoje aš tikrai nepateisinu tokių smurtinių veiksmų, bet realiai galiu pasakyti, Ukrainoje karių nepritrūks. Nepergyvenkit, jų tikrai nepritrūks. Jų yra ir visi jie šiai dienai ruošiami yra vakaruose. Tikrai daug jų yra ruošiamų vakaruose, daug yra ruošiamų Ukrainoje. Mobilizacija įvyks ir tie, kas buvo mobilizuoti, grįž namo iš fronto ir nauji šauktiniai pakvies. Nereikia pergyventi, be šauktinių yra dar policijos, statutinių pareigūnų, kurių rotacijas galima padaryti. Oi, daug variantų yra, kaip galima Ukrainoje išlaikyti frontą. Šiai dienai tai bus gynyba ir gynybai tiek resursų nereikia kaip puolimui. Per metus pasiruoš naujai kontrpuolimo operacijai ir ją įvykdys. Geros naujienos ateina F-16 dėl F-18 derasi su Australija, kurioje nuėmė nuo savo ginkluotės ir yra paruošti perdavimui. Dabar Olandai patvirtino 18 vienetų F-16. Tai reiškia, oro gynyba stiprėja. Jeigu oro gynyba stiprėja, ukrainiečiai ir rodo savo kiaušus jau oro erdvėje. Tai pažiūrėsim, kaip rašistai skraidys, kaip rašistai kažką darys. Jau ir dronus sugebės perimti būtent lėktuvai F-16. Puikiai jie perimdinės dronus, nereikės brangių raketų. Tai vat, ponai, artėjom link pergalės, kai klausėt, ar aš, kas bus, ar aš tikiu pergalę, aš taip, ukrainiečių pergalę tikiu, jinai bus, vienokia ar kitokia, jinai bus, galbūt bus prarasta kažkokių žemė, aš sakyčiau, šiai dienai negaliu pasakyti, kaip atrodytų. Taip, šiai dienai yra sunku, jie pralaimi, negaliu pasakyti, kad pralaimindinėja, jie tik tai įstrigo, tai yra mūšis, nepamirškim, Žalgirio mūšio, mes buvom pralaimėję lietuviai, sąjunga pralošusi, bet kai kryžiuočiai šventė pergalę, lietuvių raitininkai įsiveržė su žemaičiais. Tai ką tai reiškia? Laimėtas mūšis arba pralaimėtas mūšis nelemia karo pralaimėjimo. Tai va šiai dienai mes turime pralaimėtą kontrpuolimą, o kaip pasakyti, jeigu teisingai, kad pralaimėtas aš nelabai sutikčiau, turbūt niekieno naudai, turint nuostolius, nes ukrainiečiai atlaisino tam tikras teritorijas, neprarado bendroji sumoje, jie yra pliusio, tai reiškia kontrpuolimas vykęs, įsitikino, kad taip negalima daryti, kaip darė, ir pasiruoš sekančiam puolimui ir iš jo išspaus žymiai daugiau naudos, negu buvo prieš tai. Tai va, dar kartą remkim vienais ir kitais būdais, prisidėkit, galit per kontribyti, ten yra nuoroda pačioj, galit remti, vien tik užtenka, kad laikas irgi yra pliusas, prenumeruojant irgi gerai. Jeigu norite matyti šitą kanalą, pradėkit prenumeruoti. Kadangi YouTube'o ten algoritmai keičiasi ir nebus taip metamas kaip anksčiau. Tai vat, iki sekančios apžvalgos.